Top sport lažybos, top sport. Top sport kazino, lošimo automatai, top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Jūs toks sustok, blekai. Man gaila tavo artimųjų, na. Labas. Gerova. Ką tu? Nieko. Tu kartais ne iš Šanchajaus? Ne, alaus turi? Turiu. Tai davai, duok čia. Aha. Aha. Aš nemoku. Kažkaip kitą. Vienas, du. Taip. Vienas, du. Sekso scenos. Ar kaip labai norisi prisijungti? Per repeticiją ar filmavimo metu? O kada galima? Po filmavimo. Bet yra galima apgauti, kad čia... O dabar čia treniruosimės Anu Čilbybį. Galima apgauti. Galima, aišku. Bet... Jis mane yra apgavę. Automobilį. Smurčiakas. Tavo pravardė dabar bus Smurčiakas. Jesus Christ. Nepadarysi. Tau, kaip režisieriui, turbūt yra vienas iš maloniausių dalykų, yra scenoje, aikštelėje filmavimo, jeigu kam nors suskamba telefonas. Banas iš karto, žinai, kas pas mus banas yra? Šampanas. Iš karto. Šampano turi pirkti tas, kuriam... Paprastai įdėjai, tai yra assistant director, mano dešinioji ranka, jeigu išgirsta telefono skambutį, iš karto, be jokių kalbų, jeigu užsirašo net. Tas ir tas šampanas, šampanas ant repo. Repas tai yra repo vakarėlis, kada taip. Pasibaigė filmavimas. Prašyčiau, aš žinau, kas yra repas. Aš, ai, nu, jau ką, aš esu dviejose filmuose atlikęs pagrindinį vaidmenį. Ir girdėjau visai neblogai. Vienas visai neblogai. Kodėl vienas? Kitas su išlygom. Nu, visą laiką pirmas yra toksai, žinai, kur tu nesupratai. Nu, tu savikritiškai gal žiūri, bet man bet, atrodo. Bet šiaip tai, jo. Su Žurausku buvo aš, tave, ne? Taip. Aš tik tai žinau, man labiausiai įstrigęs iš pirmo filmavimo mano, tai pasakymas, kas valgo rekvizitą, tas miega sumasuoti. Čivo. Nesigirdėjęs, nes yra tipo rekvizitas, ir jeigu yra maistinis rekvizitas, ir, tai art departmentas, sako, dailininkai, sako, kas valgo rekvizitą, tas miega su masuotė. O čia iliuzija į tai, kad masuotė yra tie, kurie tipo, nu ten, kur būna pagulėti lauke, kažką, nu, bomžai, tipo. Lek, aš taip nenuvertinu. Ne, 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 man pavyzdžiui masuotė. Mes net nevadinam masuotė, stengiamės etiškiau. Tai, nes nu, vienai per kitaip žmogus atlieka savo darbą. Mes sakom, masinius scenų aktoriai. Taip, aš su jais visą laiką geriausiai bendrauti. Man kažkaip visą laiką gaunasi bendrauti labiausiai su masuotė, masinių scenų aktoriais. Taip. Ir su valymo technologijų. Ir su rekvizito direktoriu. Rekvizito direktoriais, taip. Tai jo, bet tas aikštelės magija yra fantastika. Kai tiek daug žmonių susibūrė į vieną vietą ir
bendram reikalui. Ir aš net neįsivaizduoju, kaip tu turėtum jaustis, kai tu esi visko centre. Ir tu turi kaip ir, nu, visas tas reikalas sukasi aplink tave. Ne? Ne, vat būtent ne aplink mane. Bet aš kaifuoju, aš esu fanatas, aš kino aikštelės fanatas, tie, kas mane pažįsta, jis žino. Kai aš ateinu, tai man, nu, aš tiesiog, kaip, žinai, kaip žuvis, žinai. Tai užsėdė laisvė. Epicentras yra kamera ir aktoriai. O tu sėdėt gali iš vis kitam kamerį, tavęs gali net kai kas nematyti iš esmės. Tu sėdi po savo monitorium ir ten tiesiog diktuoji savo viziją. Taip. Na, nu, šiaip režisierius, bendrai paėmus, yra storytelleris. Jis nu, yra pasakotojas. Pasakotojas, jo. Jis yra istorijos pasakotojas. Ir tai, kaip jisai papasakos, tiesiog, kai yra dėdė Vladas giminės balyje po oro salaus, kur pasakoja, jisai pasakoja tuo basic leveliu, o režisierius jau yra tas, kuris pasakoja tuo aukščiausiu. Nu, gali būti lygiai toks pas basicas, tik tai reikalas tas, kad tu pasakoji vaizdais. Vat vaizdais ir kartais, nes Hebra, kurie ateina į kino aikštelį, jinai perskaičiusi scenarių, kiekvienas, kuris yra aikštelį, jisai turi savo įsivaizdavimą tos istorijos. Tavo tikslas yra sujungti, apjungti jų visų įsivaizdavimus ir pajungti savo vizijai. Taip. Nes, nu, įsivaizduok, ten grimo dailininkas taip įsivaizduoja, ten rekvizito dailininkas, taip įsivaizduoja, masuoti žmogus, taip įsivaizduoja, nes jie visi skaitė, jie visi, nu, vis tiek skaitydami įsivaizduoja tą istoriją. Taip. O pas tai įsivaizduoja, radikaliai skiriasi nuo jų įsivaizdavimo. Ir dėl to aš, pavyzdžiui, visą laiką, žinodamas tai, aš visą laiką filmuose stengiuosi ateiti neskaitę scenarijus. Dažnas dalykas, kad aktoriai neskaitė. Čia nenaujiena. Yra tokia aktorių, kurie neskaitė. Yra. Yra netgi, aš to pasakysiu, Lietuvoje tikrai nesusidūrėjau, bet susidūrėjau Maskvoje. Yra režisierių, kurie neskaitė scenarijų. How? Tau rimtai sakau. How? Yra. Taip. Bet kai? Man asmeniškai aktorius vienas pasakojo istoriją. Aš pas to nemačiau, bet pasakojo istoriją, kada aktoriui tiesiog buvo tam tikras nelogiškumas, nu, nelogika scenose. Kaip čia galėjo atsitikti taip, nes prieš tai buvusioj scenoj buvo taip, ir kaip čia dabar su tuo testinumu. Ir tiesiog aktorius natūraliai atėjo pas režisierių, sako, klausykit režisierių, žiūrėkit, va čia taip ir taip ir taip. Ir jis žmogus iš nuoširdžiai pasimėti ir sako, domenu, bet aš neskaičiau. Tai būna. Bet tai yra... Taip, nu aš nežinau, kaip tai paaiškinti. Tai nėra... Taip yra. Yeah. Kartais. Nu čia tas pats, kas orkestre groja žmogus ir jisai nepažįsta natų, žinai. Nu, bet ir jisai nemoka groti, bet kažką tai reikia ir groju, žinai. Nu matai, tai vis tik aktorius žino scenarijų, ten visi skaitė, žinai, tu gali paleisti ir viskas. Man žinai, ką pasakojo vienas aktorius, kad... Ir aš vėlgi, nežinau, netikrinau, bet... Garsusis filantropas ir tėvynės didvyris Gerardas Depardieu yra, ir jisai atvažiuoja į filmavimo aikštelę su ten 3-4 asistentais, kurie tipo, paskaito scenarijų, tipo, iš čia tu stovėsi, čia tu stovėsi, čia tu stovėsi, ir visi turi suflerio lapą. Taip. Iškelia reiškės, taip. Ir jisai čia pakalba, tada čia pakalba, tada čia pakalba sceną. Na, jisai pasižiūri mizansceną, kur maždaug galės taip. Atsisukinėti, tada pagal jį matyti mizansceną pasistato kameras ir režisierius jau išveda, bet nu, aš manau, kad tik tai tada čia paskutiniu metu taip vyko. Ne, tai jisai šiaip bendrai paėmus, nu kartais yra sunku, bet kartais reikia atskirti, kad jisai, nu nepaisant to, kad kaip žmogus jisai galbūt nepadarė visų teisingų sprendimų, bet jis kaip personažas. Aktorius jisai buvo fantastiškas. Personažas, jis pats personažas yra. Ir aš kiek žinau, jis vis dar gauna vaidmenų. Jisai vis dar gauna vaidmenų. Jis vis dar gauna vaidmenų. Tai ir Stevenas Seagalas vis dar gauna vaidmenų. Gauna. Vienas iš puikiausių aktorių. Kokie kada nors... Sakė, kad jisai psichas yra. Jisai yra... Seagalas? Aha. Esu matęs labai daug intervų, apie kažkuriuo tai metu, nu, pas tave būna taip, kad tu žiūri kokį nors YouTube'ą
Ir yra tas, tas triušio urvas, į kurį įlendė ir po to kažko užsikabinė ir žiūri. Tai vat aš Sygalą kažkaip tai buvau pagavęs YouTube'e, tai kad jisai yra visiškas asshole. Taip, nu, visiškas šiknaskėlė. Jisai yra kažkuriam tai filme aktorių kitą paėmęs, ten prie sienos pridaužęs ir sakė, tipo, kur jūs čia, tu supras, kad aš čia bosas tenais. Nu, jisai yra labai emociškai nestabilus. Aš girdėjau, kad jis sadistas, bet nu, čia tik tai aktoriai man bebūnant Los Andželė pasakoja, kad Sygalas yra sadistas tiesiog. Bet jeigu pastebėsi, tai jisai yra pats ir produceris visur. Taip. Taip tariant, jo kitur ir nesikviečia. Tai, kai jis taip pat susikūrė, ten jis ir vaidina. Kas yra... Kas yra norma. Kas yra panašiai kaip ir tu. Nu, nes nieks man neduoda, žinai. Nieks daugiau pats nesusikursi ir viskas. Tai va, tai yra tokių. Yra. Ir net ir su Kostneriu aš tą girdėjęs. Kostneris. Ja. Beje, koks palaukė buvo? Birdman? Ne. Čia tu turėjo kas minėti. Vaidino Birdman? Ne Kostneris? Birdman, tai tu turėjo minį šito Aleksandro Gonzaleso į Narytą? Ne, palauk, kaip jisai... Keitonas. Keitonas, nu. Yes, Keitonas. Tai čia jau sakau, į Narytą. Jo, aš juos į kažko tai vizualiai panašus. Jo, Keitonas, Batmanas, teisingai. Nice. Kevinas Kostneris yra legendarinis asmens sargybinis. Ir nepilnytai, mano galva, biškį primirštas pagal savo talentą. Kas? Ok, va, įdomus reikalas. Visi žino, pavyzdžiui, aš esu Kašio didžiulis fanatas. Man tipo NBA istorija yra, aš žinau kai kuriuos laikotarpius netgi su visais atsarginiais visas komandas. Man tai yra labai labai įdomu. Ten, tarkime, 80-ieji, 90-ieji, tipo 2000-ieji, man labai, aš mėgstu tai. Kas yra aktorių pasaulio Michaelas Jordanas tau? Nicholson. Jackas. Kai jis yra figienas, ką? Jis yra nerealus. Toks yra geras intervas, jo, kai jis po skrydžio, nu, skrydžio virš gegutės lizdo, jis jam praktiškai prilipo psicho vaidmo ir jis, jeigu pasižiūrėsi nuosekliai, jis nevaidino kitų vaidmenų. Mm-hmm. Jis visur vaidino psichą. Nors realiai, kai su jo intervus yra, jis visiškai net nepanašus, nes nešnek, jis net nedarė tas savo, žinai, tas šypsenas arba tas žvilgs. Bet ant tiek jam prilipo matyt, kad jis ar svajojo, ar norėjo, ar pats labai gerai jaučiasi tokiam ampluo. Kada jis įeina į vaidmenį ir jis labai gerai matyt pažįsta tą vaidmenį, išnagrinėjęs gerai. Mm-hmm. Nu, bet nu, jis puikiai tai atlieka, nes žiauriai sudėtinga tai yra. Tai yra sudėtinga, bet sudėtinga. Mano tai pavyzdžiui yra svajonė, kur nors kokiam nors tenai serialę ar dar kažką tai atlikti, kad ir epizodinį, bet psicho vaidmenį. Tai man atrodo yra pats įdomiausias. Įdomu, bet žiauriai sudėtinga. Kaip tai maniako. Yra sudėtinga. Taip, maniako. Bet tai aš dėl to, aš researchinuosi maniakus nuo jau 10 gerą metų. Visus serijinius žudikus, pradėjau, aišku, nuo Čikatilo ir po to jau per visokius Pedro Lopezus, ten Pičiuškinus. Bet apie Čikatilą, tu pasakyk man nors vieną vertą filmą, vat būtent Čikatilas. Netgi paskutinis Ariko serialas, aš pažįstu tą režisierių, jisai vienu žodžiu padarė su Dimka. Tai ne, nedatraukia, toks paviršutinis. Nematėjai tai dabar? Ne, nemačiau. Pasižiūrėk. Toks. Oi, būt nereikia pažiūrėti. Yra Čikatilą vat, padarė. O anksčiau buvo filmas apie Čikatilą Citizen X. Mhm. Senas filmas, taip. 90-ųjų metų. Taip. Gal dar Čikatilą buvo gyvas, kaip jį padarė. Manau, kad. Man atrodo, Čikatilą... Jo, jisai... 93-ais, 4-ais gavo bausimą. Taip. Tai va, tai ir daugiau nebuvo. Na šiaip, bet dabar, pavyzdžiui, Netflix'e tai yra serijinių žudikų, Mindhunteris buvo, serijinių žudikų yra Tedas Bundys, tenais visi Murder Tapes, visi, tipo, dabar serijiniai žudikai yra ant bangos. Jie visada buvo, tiesiog tik tai, žinai, atrasdavo kampus naujus, kaip parodyti juos. Mm-hmm. Yra, tokių visokių, žinai. Pas tave niekada nėra buvę serijinių žudikų. O dabar prasidės, žinai. Dabar aš paleisiu visiškai kitokį.
nebūdinga man filmą. Pirmą kartą gyvenime tai padariau, vadinasi, piktųjų karta. 21 metais jisai Talinėje jau pasirodė. Jisai pasirodė Talinėje, jisai pasirodė Anglijoje festivalį, laimėjo prizą Prancūzijoje, dabar puikiai pasirodė Kanuose ir dabar mes jį pristatysim spalio 14 dieną Lietuvoje. Baby, aš jo labai laukiu, aš žiūrėjau. Aš žiūrėjau pirmą maniaką. Pirmas lietuviškas filmas apie maniaką. Lietuvos istorijoje nėra buvę maniako vienok. Išskyrus Kazį Jozaitį. Jonaitį. Jonaitį. Kazį Jonaitį. Pakeliu maniaką. Bet ar Kazys? Maniaką. Jonas Jonaitis. Ar Kazys Jonaitis. Kazys Jonaitis? Kazys. Ja. Čia tas, kuris pakelės maniakas. Pakelės maniakas, ja. Kazys Jonaitis. Bet buvo ir daugiau ten tų, kurie eidavo tas močiutės močinti po kaimus vienkėmis. Ten buvo jų tokių. Ir net jisai buvo didesnis tas, kuris, aš neatsimenu jo pavardės, bet jis eidavo, apsigyvendavo, kažką padirdavo pas močiutės ir paskui tas močiutės rasdavo ten su kapotais. Nice. Jo, jo, ir visai ten yra panašių laikų. Istorijų. Yra, yra. Tai tavo filmas bus apie... Bet jisai toksai atrodo labai estetiškas. Nu, čia matyt, režisieriaus lyga, žinai. Bet... Bet jisai savo tema, jis nėra grinai vien tik tai apie tai, bet... Bet jau bus. Bet detektyvė, iš esmės, du pagrindiniai elementai turi. Arba tu darai tą žmogžudį maniako, arba nu, atsitiktinių įvykių, kaip būna, vat, pavyzdžiui, šitie koinai mėgsta, ne? Mm-hmm. Su Fargo, ne? Kur taip. Tiesiog nėra maniako, bet yra... Yra vat, atsitiktinių įvykių seka, kuri kartais suveda taip, žmonės suveda į tokį likimą, kur blecha, kitaip ir neįmanomas tas sprendimas. Nu, va taip jisai riša visą tą istoriją. Taip. Nėra tiesioginio tokio, tai pas mane yra šiek tiek kitaip. Žinai. Tai mano galva, mes taip visai įdomiai padarėm tą istoriją, nu, tokią užlenkėm, jie kitaip darė. Yra kažkada tai, man labai pasisekė, dėl to, kad aš nu, va, dirbu tokį darbą, kokį dirbu, ir man gaunasi pasikalbėti su visiškai fantastiniais žmonėm. Nu, va, kad ir tu dabar sėdi čia. Nu, tu kiekvienam taip pavyzdžiui. Aš prieš ruošdamasis pasižiūrėjau kelias laidas. Tai yra, visiems taip izdėlinu. Ne visiems taip izdėlinu, aš kviečiu tik tai tuos, kurie yra fantastiški žmonės. Tai čia yra du skirtingi dalykai. Jeigu čia sėdėtų, nu, aš nenoriu įžeisti, ko nors pateikdamas tą žmogų kaip pavyzdį, bet, nu, tai aš jam nesakyčiau. Ir, bet aš linko linkiu, kad komikonas yra, ir tenais man kars nuo karto leidžia pabendrauti su didžiais aktoriais. Ir čia kalbėjausi su didžiu aktorium, kurio pavardės neprisimenu. Jisai vaidino gnomų karalių Lord of the Rings. Žiauriai garsus aktorius. Elijah, nu, Elijah Woodas ne gnomų karalius, o hobitų. Nu, žodžiu. A kur tu su jo bendravai? Komikone, jisai buvo atvykęs. Aš, okay. Nu, žodžiu. Nu ir? Ir jisai kai paklausiau, tipo, nu, tai, kas yra tas filmas, jisai labai gerai pasakė, kad sakė, in the beginning there was word. Kad reiškia, viskas prasėda nuo žodžio. Viskas prasėda nuo skripto. Iš kur pas tave skriptai gaunasi? Aha. Iš kur tu gauni skriptus? Aš žinok, pats rašau su draugu. Nu taip, bet nuo ko? Nu nežinau, čia yra sunku pasakyti. Čia tas pas kaip pats banaliausias būna žurnalistų klausimas. Bet pas tave kas, vaizdinys kas tau, yra? Kaip tau ateina idėja? Aš sakau, hebra, man ateina idėja kartais sėdint tualetėm. Nu bet tu, nu, kai, ne, aš tiesiog klausiu, kokia forma jinai pas tave ateina. Ar tai yra vaizdinys, ar tai yra galutinė kažkokia tai išnaša, ar kažkokia tai schema, ar formulė. Ar kokia forma pas tave ateina pirminė idėja? Tas Tomo Akviniečio apdainuotas pirminis judintojas. Kaip jisai pas tave... Substancija. Taip, bet jinai pas tave kaip vaizdinys kažkoksai tai, ne? Ir po to tu aplink jį lipdai? Nu, pas mane vizualiai, bet, pavyzdžiui, dėl to pas mus tandemas visai fainas yra Jonas Banys, ne? Jis taip. Yra verbalus tipas, visiškai. O aš esu vizualus, ne? Ir aš jam turiu, kai ateina idėja,
ištransliuoti. Va, taip, ir jisai va, verbaliai paima, žinai, ir paskui sudėlioja šitą reikalą. Bet aš to negaliu pasakyti, ar man gimsta personažas, ar man gimsta siužetas, ar man gimsta konfliktas, ar man gimsta visuma viso šito, kai aš to dabar pasakiau. Tu, prasme, tu negali išskirti. Tau gimsta tiesiog, pavyzdžiui, įvykis. Taip. Davai, va, įvykis tavo. Tiesiog, wow, žiūrėk, koks fainas įvykis. Nu, tai vaizdinys. Vaizdinys, ir tu jį matai iš karto. Taip. Ir paskui aplink vaizdinį tu tiesiog modeliuoji, tu dėlioji, tu lipdai. Nu, jis prisilipdo ir personažai nauji atsiranda, bet kiekvienas scenarijus turi savo schemą. Tai tiesiog vaizdinys negali sakyti, tai buvo pirminis impulsas tavo scenarijai ir viskas. Mm. O visa kita gali keistis, radikaliai pasikeičia. Ir dažniausiai tai būna. Nors, aš to galiu pasakyti, kad pirmas eskizas būna taikliausias, nežiūrint į tai, kad tu paskui darai daug eskizų, daug variantų ir netgi priejas vėl prie 20, jis būna panašiausias į pirmą. Dėl to, kad... Intuityviai tu taikliausiai pataikai. Nu, bet tai iš kitos pusės, tai tu intuityviai pataikai taikliausiai, bet juk ar siekti antro ar ne, nusprendi tu. Ar tai yra... Siekti ko, antro varianto? Nu, tipo, ar antro varianto iš viso verta siekti, ar tai yra vertas dėmesio vaizdinys, sprendi tu. Ir tavo visa turima informacija ir erudicija tau sako, kad šitas vaizdinys yra teisingas. Vadinasi, jeigu tu jau nusprendėjai ir toliau jį vystyti, jisai akivaizdžiai yra tas, kuris ir gaunasi gerasis. Jo, bet techniškai, ne, pasikeičia šiek tiek techniškai. Tai techniškai, žinoma, bet tu gerai, o kurioje vietoj, pavyzdžiui, nes kai filmas yra, nu, Jėzus tenais yra lokacijų departamentas, dailės departamentas, filmavimas, taip, nu, kur visas tas didžiulis rutulys reikalų. Kiek, kaip pavyzdžiui, neužsiminėti savicenzūrą turint omeny biudžetinius reikalus, kur... Nu, kažkurie tai nusisvaigimai, jie gali fantastiškai brangiai kainuoti. Kaip neturėti to savo zadnikė, savo background'e galvojimo, kad nu, ši čia galėtų jie tą daryti, bet brangu bus. Kūrybos procese? Taip, ar jau nes aš įsivaizduoju, procese. Kad kūrybos procese savicenzūra yra baisus dalykas. Savicenzūra biudžeto prasme, taip. Bet, man atrodo, neišvengiamai kiekvienas Lietuvoje režisierius, scenaristas su to susiduria. Žinoma, bet iš pradžių parašai, o tada pritaikai biudžet, o tada biudžetinėsi, ar jau rašydamas biudžetinės? Ar tu klausi, ar aš varžau savo fantaziją pirminiuose variantuose? Taip. Ne, tikrai ne. Nevaržau, bet paskui tie variantai tam ir reikalingi. Atitinkamai pagal biudžetą pritraukti istoriją. Arba sustruktūrinti, arba, pavyzdžiui, aš turiu tris personažus, ne, kurie labai faini ir atlieka savo funkciją, bet jų per daug. Ir tau skript doktoras sako, klausyk, čia blecha per daug funkcijų. Tu paimi iš tų trijų, padarai vieną. Jūs turite skript doktorą, tai yra tas, kuris... Nu, tai mes vienas kitam, vat, pavyzdžiui, aš su Jonu Baniu, arba dar kažkam duodu paskaityti, tas, kuris supranta, žinai. Nes šiaip paprastai tai žmogus, žinai, kuriam duodi paskaityti, jisai daugiau emociškai žiūri, arba gastronomiškai, patinka, nepatinka, žinai. O tu duodi žmogui, kuris suvokia tą nu, struktūrą pačią. Va čia va, turi būti taškas tas, čia tas, anas, trečias, čia sugriūna tau, čia per daug personažų, čia gal per mažai personažų, nes čia galėtų būti geresnė emocija tokia. Nu, tai yra schemos tam tikrai. Nu, ir tai vadėliojasi ir dialogai, ir personažai patys. Taigi jie kartais atsikartoja ir tu matai lietuviškos filmuose dažnai, kad lecha, taigi šitą funkciją atlieka tas personažas, na, kas reikalingas. Tu turėtum būti pats šudiniausias filmų žiūrovas pasaulyje. Aš ir esu tai. Tu žiūri filmą ir prostą, tipo, pas tave. Ne. O būna, ar yra reikalas, kad, pavyzdžiui, tu žinai, kad filmas yra geras tada, kai tu užmiršti apie struktūras, taip. Apie viską, ar pas tave visą laiką motoriukas įjungtas? Pas mane visą laiką, bet aš kartais mane kai kurie filmai tiesiog pagauna kažką, ir nebūtinai istorijos. Tiesiog aš pasigaunu personažą, pasigaunu aplamai operatorių, kartais pasigaunu. Ne, mane veža. Bet su manim sunku žiūrėti tikrai. Ir šiaip vengia žmonės su manim žiūrėti filmus. O tu spoilini, ar tu... Ir spoilinu, ir šiaip. Nu, aš, kadangi įsijungia pas mane tas bendravimo mechanizmas, kartais man reikia kažkam vienamgi nepasakyti. Aš įsivaizduoju, kaip pas tave, tipo,
kamera eina per minę ir tu toksai, šitas mirs. Taip, aš sakau. Visą laiką, kaip visą laiką kine, tu gali žinoti, kuris veikėjas nemirs, tai jeigu tu jį atpažįsti iš kito filmo, vadinasi, jisai pasiliks. Bet žinok, kiek žiūrėjom su Hebra, aplamai, vat, nu, su kolektyvu, su kuriuo aš bendrauju va, šitą temą, kiek aš žiūrėdavau filmų, tai pataikydavau 95%. Bet prasideda filmas, kokia 10 minutė, aš sakau, žiūrėk, va, taip bus dabar taip, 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 taip. Pys, nahu. Hebra sako, eik tu nahui, blėt. Tai yra, tai yra palaima ir prakeiksmas. Nu, bet viename, žinai. Taip. Nes, okay, o kuris filmas, pavyzdžiui, tave apgavęs buvo? Daug filmų, tik tai matai, apgavystė ne pats pagrindinis, vat, mindfuckas tada, kada struktūra yra faina, nesusidėlio, nu, gera, teisinga struktūra ir tave dar gale išduria, žinai. Taip. Nu, tai man trys bilbordai mane ir nutrenkė, ir sužavėjo, ir dar, nu, visa konvencinė dramaturgija, kuri ten buvo tiesiog apversta aukštinkojama ir padaryta labai taikliai. Mm. Bet ten pizdės, kaip sakai, ten pizdama. Nice. Ta. Kai tu žiūri filmus tokius pas tave būna, tipo... Orgazmė? Jo. Ne, pavyzdžiui, kaip būna kartais, nu, vat, kai komikų kažkokių tai pasirodymą žiūriu ir kažkas tai pasako bairį, kur pirminė mintis būna fucking pyderas. Tipo, nes šitas bajeris yra antiegia. Visą laiką buvo čia. Mm. Pas tave nebūna, tipo, kur pamatai filmą ir jisai yra antie geras, kad tipo, tu nori nužudyti tą režisierių, kuris tai padarė. Aš neki apeliuoju mano pavydo jausmą. Ne, ne, šiaip, nu vat būna toksai, vat, kur kažką... Vat žmogus išranda schemą, kuri visą laiką buvo tenais ir tiesiog yra nu, tobulo. Ai, ne, nu Gasparas Noelis, ne, jis nu, toks eksperimentatorius. Man atrodo, tu matėsi jo filmų ir Enter the Void ir Averzi, vėl žinai, kur ne, žmogus tiesiog pasinešęs ant formos, ne. Tai nu, čia vargu, ar kuris pasaulio režisierius apšikinės jį, nes tai yra tiesiog žmogus skirtas formaliam eksperimentam. Jis tiesiog daro tai. Mm. Tai būna, nu tiesiog, jeigu formaliai žiūrint, tai blek, jis išdarinėja tokius dalykus, kad net, tu net nesikiši tą pusę, nes nu, yra žmonių už tave žymiai geriau darančių. Tiesiog režisierius, kada pajunta ten, kur jisai yra stiprus, ne, nu, jisai ten ir dirba ir slepia savo silpnas vietas. Nes net ir Tarantinas ar Sergio Leone, jis liepdavo savo silpnas vietas, žinai, ten, kur nenorėdavo, kad pamatytum, žinai. Kokios yra Tarantinas silpnasis vietas? Jis yra pats pasakęs, yra jo silpniausia vieta, yra mizanscenas. Mm. Jis gerai dirba su kadru, kaip ir Sergio Leone, nes jis yra jo mokinys, žinai. Ir jam buvo reikalų, jis netgi statydamas Reservoir Dogs prašė kitų režisierių, jam atėjo į pagalbą, kad sudėliotų mizanscenas. Nes čia yra jo minusis. Ir jis ilgainiui, prisimašinu, kitaip tariant, tu gesini tą savo silpnąją vietą, žinai, silpnąją pusę. Ir paskui gavosi, nes pasikadruotis yra nerealios. Tai kai jis išdarinėjo iš esmės scenos. Man pavyzdžiui, dabar vat, visai neseniai žiūrėjau, nu, man yra, jo, kiekvienas režisierius turi savo stipriųjų silpnųjų pusę. Bet pavyzdžiui, iš tos estetikos pusės, nu, man visą laiką yra Veso Andersono, būtent taip, kaip jisai pastato kadrą, tai yra nu, kažkoksai, tai yra tos pastelinės spalvos visos. Tai yra toksai, nu, kaip saldainius, kad valgytum. Ten po to kažkurioje tai vietoje, jisai tave užbūrė, jau net nebesvarbu, kas yra per scenarijus. Tiesiog, kur jisai, tu, jisai tave taip įtraukia, ir tu žiūri, ir taip gražu, ir viską, ir kaip galvoji, kokia tavo yra stiprioji dalis? Aš manau, kad mano stiprioji dalis yra dialoginė ir šokiravimo. Aš žinau ir moku ir žinau, kurioje vietoje tai padaryti. Ir dialoginė. Visa kita yra pas mane silpniau, bet aš vis bandau šlifuoti, kaip sakant. Kaip tu sakėjai apie šitą reikalą? Aštrinė ir smailinė. Ir smailinė. Tai aš smailinu tą vietą. Taip. Jau. Kokia buvo pati brangiausia scena?
Kurie susifilmavęs ir kurie nepateko į filmą? yra tokių buvę. Yra. Man tiesiog įdomu yra, nes aš neįsivaizduoju, kiek gali kainuoti. Žinai, kad tu sukiesi ten tarp tų kamerų ir, viską, ir viskas atrodo žiauriai brangu, taip, nu, kai tu pagalvoji, kad tenais kažkokia tai lokacija išnuomoti, jie po tos dailininkai turi padaryti, tada čia sujungti, čia kažką tai pasistatyti, atvežti. Kuri, aš, bet aš neįsivaizduoju, kiek tai yra skaičiais. O kokia buvo, pavyzdžiui, tavo brangiausia, nu, vat, kažkokia tai scena? Scena ar pamainu, nu, čia matai, taip, kartais scena, bleha, trunka. Man teko, kai Maskvoj stačiau filmą, kurio biudžetas ten, virš 5 lemų. Tai vienu žodžiu, buvo scena, kuri čia tik... Načinojo dezor? Jo, načinojo dezor, kuri tiesiog ne visa sutilpo, ne visa pateko po montažo. Ir didžioji dalis nepateko. Dėl visai kitų dalykų. Ir į tą sceną buvo sukišta, aš nežinau, 500 000. Taip. Ir čia kiek sekundžių? Nu, ten ne sekundžių, ten apie minutę kokią. Nu, tai 60 sekundžių. Jo, jo. Tai... Nu, taip, grubiai tariant, bet nepateko. Not bad, visa kita dalis pateko, nu, tai jeigu ta dalis, kuri pateko, at pusė pateko, tai įsivaizduok, kokį 200 gabalų taip nuėjo. Taip, montaže, taip. Kad... Kaip yra keista, kai, nu, kai realiai tu gali paskaičiuoti, kad sekundė, pavyzdžiui, kainavo va tiek. Va. Nu. Aš to grubiai išniku, bet žinoma, ta prasme, žinoma. Tas va, simbolinis skaičius, jis aišku, jis atrodo, blek, 200 gabalų paėmė išmetį, 200 gabalų pas mus filmas kainuoja visas. Nu. Nu, tu čia paėmė čia išmetį. Tai, čia tai Ridley Scottas, kai filmuoja filmus, visus praktiškai, tai jo yra, jisai filmuoja su 30-35% minus. Visus filmus. 30-35% minus yra kas? Turiu omeny, jisai desifilmuoja medžiagos 30-35% daugiau, kuris jis žino, kad jos tikrai nereikės. Tiesiog, arba ją naudos, arba šitą, arba šitą. Kitaip tariant, režisierius vienai per kitaip turėdamas viziją, jis jau pasirenka. Va taip darysiu, ne? Va tik tai taip. Ridley Scottas sau turi prabangą daryti. Aš darausi taip, taip ir taip. Tai yra... Tai reiškia, jo biudžetas vietoj ten 3 lemų, jisai, sakykime, kainuoja 5 lemų. Kas yra fantastika, nu, turėti tokią prabangą, ką? Nu, ne visi gali, bet sau gali. Nu, tai Cameronas, aš įsivaizduoju, kad gali dar daugiau. Nu, tai jisai 10 metų daro filmą, ble. 10 metų. Pas jį yra ten 18 scenaristų. 23 doktorus. O kaip vyksta, nu gerai, turi scenarijų, esi režisierius, pie scenarijus. Kaip yra ieškoma užsienyje, pavyzdžiui, finansų? Kas investuoja į filmus? Investitoriai arba fondai. Yra specialūs investitoriai ir fondai? Yra specialūs investitoriai, fondai, yra koprodukcijos. Yra taip pačių vakai, kuriems gali paskambinti ir pasakyti daug babkių. Nu, paprastai gal, bet iš principo taip ir yra. Nu, taip, aš turiu idėją, ne, vat pas mane projektas, aš jį pristatau, prezentuką, papičinu, ne, ir jie žiūri, vat, okei, žiūrėk, toks projektas. Žiūrėk, vat, ta hebra irgi metasi, vat, atsiranda kitų investitorių, kur man jau saugiau eiti į tai. Nu, ir tada tas ratas žmonių aplink tave susibūrė ir va taip ir darys. Ir yra Lietuvoje šansų pagaminti, nu va, dabar Lietuvoje labai daug kas filmuoja, ne? Taip. Lietuviui pagaminti užsienietišką filmą, į kurį investuotų užsienio investuotojai, yra realu? Realu, tik tai matai. Niekas nedirbo link to ilgus metus. Ir kadangi vat, Netflix'as atvažiuoja, ne, ar tai HBO filmuoja pas mus, ir jie išnaudoja daugiau pas mus tą tokią, žinai, nu kaip, aš tai vadinu, vergišką bazę, žinai. Mes dirbam ir visi pigi darbo jėga, geros lokacijos, viskas čia okay, žinai, bet mūsų kūrybinės komandos neima. Jie atsiveža viskas savo, žinai, ir mums žiauriai sudėtinga prasimuš, nes jiems Lietuva iš esmės neįdomi kaip po tokia, iš kūrybinės pusės. Nu, jiems neįdomi, žinai. Tai jie ima tik tai ten garsą. Ne, nu, tai ima rekvizitą, ima masuotę, ima lokacijas, ima dailininkų, gal kažkaip propsuoja, ne. Bet vis tiek brandulys kūrybinis, tai yra jų.
Jie net sunkiai vargiai dasimušė iki to, kad paskaitytų mūsų scenarių. Mūsų, jisai gali būti visiškai aktualus, nebūtinai Lietuvai, jisai gali būti aktualus ir Europoje, ir Amerikoje. Bet jie labai sunku iki jų daryti. Aš įsivaizduoju, kaip pagėgiusi žmogus, kuris ten talentingas ir žiauriai įdomus, turintis idėjų, jam būtų sudėtinga čia Vilniuje atvažiavus čia kažką padaryti. Nu, jam būtų sudėtinga. Nes pas Netflix'ą yra tas reikalas, kad tu turi, jeigu tu nori būti Netflix'ą, tu turi eiti per žmogų, kuris jau yra Netflix'ą, ne? Jo, jo, ten yra. Ten mes, man atrodo, aš visada galvoju, kad mes priklausom rusų Netflix'o įtakoj, bet pasirodo, mes skandinavų esam. Tai mūsų kaip ir O. Jo, Lietuviai, Latvijai, Estai priklauso, nes pas mus net nėra atstovo Lietuvoje. Mes turime kažkokį tai čuvatą, mes tipo kuris... turim, jo, mes čia kaip ir tokie priklausantys švedam antrų. O tu žinai, kas yra Netflix'o atstovas mūsų regione? Nu, mergina viena, aš jos nepažįstu asmeniškai. Bet tu žinai? Nu, mano prodiuserį žino, jo. Jūs, tu galėtum jai paskambinti, sakyti? Tai mes su jo bendravom. Bus filmas Netflix'e? Nu, galbūt, bet nežinau, čia dabar vyksta tokie dalykai, aš sakau, dėl to tau ir pasakoju, iš dalies pasakoju tai, ką žinau, bet daug ko nežinau, nes viskas procesi. Mes turim didelį projektą ir bandysim jį realizuoti kitais metais ir bandom vat, su Netflix'u tai kažkaip užsukti. Jeigu mums pavyks, tai bus pildama. Netflix'as, aš girdėjau, kad jie tenais turi keletą dolerių, kuriuos gali skirti production'ui. Jie tik tai žinai, kaip sako, jie gamyboje tai atsiunčia savo showrunnerį ir laina dar savo, žinai, tai tau visada už nugaros sėdė ir... Kvepuoja į nugarą? Jau. O tu lengvai pasiduodė kvepavimo į nugarą? Ja, aš dirbęs, sako, aš Maskvoj praėjęs, tai žinai, tai man nėra sudėtinga. Pas tave nėra egocentriškumo toj vietoj? Ne, man žinai, jau pavargsta pirmin, negu aš. Iš visų departamentų, kurie yra kine, kaip tu galvoji, kurių darbas yra sunkiausias? Visų. Taip, visi labai diplomatiškas. Kaip etapais yra, sako, kuris yra įdomiausias, kuris sunkiausias. Tai ar scenarijaus rašymas, ar pasiruošimas, ar gamybas, ar postprodukcijos, jis turi savo ir sunkumo, ir įdomumo, ir visokių, žinai. Mes kaip tik neseniai kalbėjomės tame pačiame komikone su lokacijų skautais Jonu ir Aurelijum. Ir kaip tik, žinai, Jona, žinau, Špoka. Jo. Nu ir žodžiu, ir jie kaip tik pasakojo, kur man buvo, man faina visą laiką išsiaiškinti kažkokių tai dar sudėdamųjų dalių kino, kur jų yra žiauriai įdomus darbas. Nes jie, vat ką jūs sugalvojat, prisišizofreninat, jie turi atrasti tą vietą. Ja. Ir tai yra fantastiškas darbas. Tu pavyzdžiui, kiek lokacijų iš tų, kurias randa lokacijų skautai, netinka tau, pavyzdžiui? Oi, mielas jūs, tai žinok, man sunku taip atsakyti, žinok, vienam filme būna, kad tau sukrenta vos ne 90% iš karto, nes tu net rašydama žinai, kur tu filmuosi. O kitą kartą, kada sau leidi fantazuoti ir negalvoji apie lokacijas konkrečiai, nu, tipo, kur tiksliai ta vieta bus, čia kaip ir su aktoriais. Tai tada, ką gali procesas pakankamai ilgai, žinokai. Kiek buvo, pavyzdžiui, ilgiausiai užtrukęs lokacijos paruošimas? Kiek, nu, vat, kad reikėjo perdaryti lokaciją taip, kad tau tiktų, nes, nu, tu turi lokaciją, tarkime, bet ją reikia dar paruošti, nes yra tiek lokacijos menedžeriai, tiek skautai, tiek art department, tiek dailininkai, jie turi paruošti tą lokaciją. Nu, mane Lietuvoje teko vat, filmuoti filmą, tai vienu žodžiu darė visą metro vagoną. Tai darė 5 savaitės, man. 5 savaitės. 5 savaitės darė metro, bet jis sudėjo, nu, idealų. O kur sudėjo? Paviljonė. Paviljonė ant green screen'o. Ant green screen'o sudėjo visą vagoną. Jo, visą tai, yra, buvo, tai buvo pusė pjautas, ne? Ar pilnas. Pilnas tik pilnai. Jis, matai, jį daro tam tikrom dalim, žinai, vat reikalai esant paimu pastu. Išimis, stogą nuimis, žinai, kameras tada iki. Jį daro tokį, žinai, tokį... Konstruktorių, jo. Geras. Nu, bet ilgai gami. Nes man kaip tik vat buvo... labai įdomu su jais pasikalbėti, kaip jie Černobylį gamino, nes buvo viena scena,
tiltas. Ir jie kaip tik pasakojo apie tai, kaip tenais jie rado kažkokį, tai jiems reikėjo tą tiltą rasti ir jie rado kažkokį tai prie Palemono, tenais tą tiltą prie Kauno, kuris buvo vandens, vandentekio tiltas ir kaip jie tenais pisosi su to tiltu. Nes tenais jie uždarė tuos bėgius, tenais ant tų bėgių tada reikėjo, nes reikia, kad tos dulkės eitų, tada jie vežėsi kažkokią tai platformą, ant tos platformos dėjo keltuvą, ant to keltuvo dėjo ventiliatorių, tas ventiliatorius ten turėjo pasikelti, turėjo stabdyti eismą iš abiejų pusių. Taip pat tai yra, nu, logistika, kuri įeina į filmo gamybą, yra prosta, taip pat tu žinai kiekvieną žingsnį iš filmo gamybos. Tai aišku, žinai. Tik kiekvienam kartai skiriama atitinkamai laiko priklausomai nuo biudžeto. Dabar, kai tu pasakai apie tiltą, aš prisimenu vieną tokį įvykį, kai aš labai retai, kada pasirodo ekrane, žiauriai retai, nes aš tiesiog nemėgstu būti toj kameros pusėj, kur tu mėgsti. Ir man teko nusifilmuoti vokiškam filme, vadinasi, tiltas. Kuldigoj filmavo režisierius Panceris. Vokiečių režisierius ir aš ten atlikau vieną tokio vokiečio vaidmenį. O kodėl tu jį atlikai? Dėl to, kad pasirinko pagal mordą, sako, man tinka va šitą. O tavo morda buvo kur? Duombazai kažkokie? Duombazai pas Kebra, žinai, jis ten rinkosi, va šito randuoto reikia, va šitos, gerai. Vienu žodžiu pasiėmė, aš tada maiviausi, žinai, sako, per brangį aš kainuosiu, aš ten ką pasakiau, sakė, okei, nu gerai, davai. A man ten tiesiog reikėjo pabūti, ten pasakyti porą frazių, žinai, ir viskas. Bet grįžtant prie to tiltų. aš ten susipažinau su Franka Patente. Mm. Franka Patente, tu žinai, kas yra. Taip. Tai yra Tomo Tykverio režisieriaus žmona, suvaidinusi filme Bėk, Lola, Bėk. Taip. Bėk, Lola, Bėk, ir biškį sustabdom. Matosi, okay. Tai užblūrinsit. Bėk, Lola, Bėk. Jo, tai vienu žodžiu, ir ten buvo tokia scena, žinai, aš prisimenu. Čia kas atitinka ir logistikas, ir lokacijas, žinai. Ir ten atvarė tanką, normalų tanką. Ir vienu žodžiu, ten turėjo būti tanko šūvis ir ten sprogimai tokie. O viskas vyksta Kuldigos miestelį, ten viskas šalia, mokyklos, ten vienu žodžiu, ten municipalitetas, ten teismai, žinai, ir visa kita. Nu, ir ten viskas, tarsi viskas suderinta, žinai. Ir ten action, blėti, nacho, blėti, kaip kalė, blėti. Ir visi tai pasižiūri, visi, blėti, visi teismo langai, nacho, blėti. Teismo posėdis vyksta, nacho. Tuščia, jie galvojo, kad vyksta išlaisvinimas? Ne, ten pizda, aš nežinau, ką jie pagalvoja, bet ten jie turėjo problemų, nacho, ja, žinau. Wow. Jo. Nu, tu prasme, vokiečiai persistingė, žinai, ten pirotechnikai. Šiek tiek. Bet jau močino gerai. Wow. Nu, tai va, tai kiek kainuoja kartais ar paruošimas, ar suradimas ir taip toliau. Tai čia viskas yra susiję. Bet močino, ne, sudužo langai, tau ten biudžetas iš karto. Va. Tada, aišku, jos ten išvarė, turėjo ten dėrėtis, ten filmavimas sustoja, žinai. Nu, daugelis dalykų įvyksta. Taip, tenais yra daug bendravimo ir daug. Daug. Aš kaip pagalvoju, kiek sugerimo turi būti tam, kad įvyktų filmas? Nu, nes, pavyzdžiui, kad ir kalbant apie lokacijas, ne, turi va dėdas, pavyzdžiui, koks nors, tobulą lokaciją. Ir jisai ją turi ir nesiruošia tenais, ką man reikia čia, kad dabar filmuotų. Nu. Ir turi ateiti kažkas tai ir su juo sugerti. Būtent ir sugerti, ir sumokėti, ir susitarti, ir ne, kad dar kartais taip atsitinka, kad viskas nueina ne taip, kaip. Bet net ir ne tai svarbiausia, aš manau, žinai, filmavim. Aš per tiek metų aš jau supratau tai, kad tu gali filmuoti bet kokiu biudžetu, jeigu pas tave nebus viduj tavo kolektyve atitinkamos energetikos, nuo to labai priklausys tavo filmo rezultatai. Ir čia yra labai svarbu, kaip kad kalbam, jeigu kalbam apie aktorius, aš prisimenu, kažkada filmavausi tokioj Travel Channel laidoj, Boost Traveler. Ir tenais buvo vedėjas, kuris keliauja per pasaulį ir pažįsta vietinę kultūrą, gerdamas alkoholinius gėrimus vietinius.
Ir vienas iš, viena iš pozicijų yra drinking buddy. Reiškia, vietinis, su kuriuo jisai keliauja per tas vietas ir kuris ten kaip ir padeda tenais kažką tai. Kai jis degustuoja ar kaip? Taip, nu taip, taip. Jisai važiuoja tenais, pavyzdžiui, Lietuvoje tenais varė į Troikės Kaune, tenais į Trakus varė, tenais dar kažką tai. Ir tas, tas jau reiškia vedėjas, jisai aktorius, nusifilmavęs tenais keliuose filmuose, ten netgi gal tris žodžius pasakęs žodžiu, bet visiškai fucking asshole, bet toks debilas. Tipo, kur, nu, paieško tokio reikia, toksai, nu, va, žinai, bet kur žmogus būna, neturi jisai gyvenime nieko, ne, va, nenusisekė gyvenimas ir dėl to jisai bando perkompensuoti. Ir ten, pavyzdžiui, kur jisai vasarą pasiema obolį, metą pataiko į, į medį, mano natūralus klausimas dėl to, kad jisai amerikonas, aš klausiu, have you played baseball? Ir jisai sako, no, just really athletic. A ne. Na, taip pat toksai dalbajobas. Tu susidūrėjai su žmonėm, kurie buvo dalbajobai ir nebuvo jau kada jų išmesti? Neminėkime pavardėm, bet turėjai tokių, vat, kur nusamdėjai, pavyzdžiui, aktorių, jisai jau pasirašė kontraktą, atėjo į filmavimo aikštelę. Dalbajobas! Dalbajobas! Mes gal suprantam dalbajobo apibrėžimą šiek tiek skirtingai, kiek aš galiu panaudoti jį kaip personažą, nu, kaip aktorių. Tai kartais, nebūna dažnai, bet kartais tas dalbajobas kaip žmogus būna puikus aktorius. Atliekantis tam tikrą personažą. Būna tai. Jis, žinoma, kaip, kad taip. Tai jis kaip žmogus yra psichas. Taip. Jis kaip žmogus yra nesukalbamas. Jeigu mes kažką tai išmokome iš Johnny Deppo ir tos bylos. Jis tarp kitko laimėjo. Taip, taip, sveikinam. Aš žinau, kad Johnny's žiūrimus, tai John, very happy for you. Bitch, got what she deserve. No problem. In Lithuania, always welcome. She, no. Tai va, tai vienu žodžiu, aš sakau, jeigu tu tik tai gali išnaudoti, visi aktoriai narcizai, tai yra normalus dalykas. Ir jeigu tu sugebi to narciziškumą, jis kartais būna debiliškas, tikrai debiliškas. Bet jeigu tu jį panaudoji, blecha, to personažo naudai, ir jisai, blecha, padaro afigieną vaidmenį. Jisai veikia. Mano vienas labai geras bičiulis, prietelis, kolega, jisai yra televizinis režisierius, bet jisai senas leningračikas, tipo, profų profas, bet jo labai mėgstama frazė yra, viskas čia pas jūs man gerai darosi. Ir tai kaip ir man toksai, ai, vat toksai režisieriaus, jeigu man reiktų atrasti tobulą režisieriaus frazę, tai yra, viskas čia pas jūs man gerai darosi. No. Ir vat jeigu pas juos viskas tau gerai darosi, jo. Tai vadinasi, bet kalbant apie harmoniją tą, žinai, kur, vat, pavyzdžiui, tokį vat, įmeti dalbajobą į filmavimo aikštelę ir jis gali sugriauti tą maudžiau? Gali, būna visai, tai nebūtinai netgi aktorius, tai gali būti šiaip komandos narys, kuris lecha tavo ėda nervus, arba komandos dalinį ėda nervus ir jie paskui tiesiog žmonės nu, pergyvena, tu matai, ašaras lieja ir taip toliau, žinai, tu turi spręsti tokias problemas. Tai čia yra tavo darbas? Netiesioginis, bet aš matau pirmas, jeigu aš matau net, nu, nepadarytus iki galo darbus savo nu, departamento galvų, ne, aš pasisodinu ir klausiu, kur problema, nes ne visi sako, iki manęs daina vėliausiai informacija, nes nu, tiesiog blokuoja man jas, taip, nes taip, dirbu tiesioginį darbą. Nu, įsivaizduoju, kai ištalėjai 60-80 žmonių, tu žinai, tu dirbi tiesioginį darbą. Tai, kas už tavęs vyksta, dvigubai, trigubai didesnės dramos, negu tu pats filmuoji kokią dramą. Tai kol daina iki tavęs, paprastai jau būna repas. Ir tu per repą labai daug kas sužinai. Jo, bet kartais matosi, kartais būna. Tai. Kartais man, aš visada, kai būna laiko, tai aš papasakoju aktoriams tokį nuotykį mano gyvenime buvusi. Buvo vienas tikrai šlikštus aktorius, be galo talentingas, bet šlikštus. Ir jisai atėjęs į
pas make-upą, tiesiog pradėjo, nu, įsipisinėti, bet taip žiauriai įsipisinėti. Nu, sėdėdamas grimo, žinai, kėdėjai, tiesiog pradėjo daryti, nu, tam tikrus dalykus, kurie nederėtų, žinai, jam iš esmės taip daryti. Ir aš mačiau, kaip make-upo hebra, žinai, tiesiog iki ašarų būdė vesta, tiesiog rankos dreba ir taip toliau, žinai, ir jis dar su kaltinimais, su pretenzijom, žinai. Ir aš žinojau, kad jisai neteisus, nes visaip kartais būna komandų. Tu, nu, nesi liudininkas, bet aš žinojau, kad jis neteisus. Tu būtum matęs, kiek jis pas mane dublių darė. Jis po 16 dublių atėjo pas mane, sako, Emilė, aš supratau. Tai va, tai žinai, yra balansas Gerai. Visada įvyksta, žinai. Ai va, kodėl aš tiek daug dublių darau. Ai va, kame čia reikalas. Oh, shit. O tu įsivaizduok, ten teksto, ten leka teksto, pusė puslapio. Normalėjo daug sudėtingo, dramatiško teksto. Aš daugiau nei vienos grimerės nevadinsiu pyzdą. Nu, atsargiai, žinai, ypač jeigu režisierius jaučia simpatiją dar, žinai, tik daryti. Bet šiaip čia yra labai ypatingas departamentas. Make-upo departamentas yra labai ypatingas departamentas. Jis turi įtakos labai dėl to, kad jisai, oi, absoliučiai, priedo, tai yra oficiali, tiek televizijoje, tiek kino aikštelėje, tai yra oficiali klausykla. Nu, ir toks... Tai yra, taip, tai yra oficiali klausykla, kur aktoriai kaip kunigui ateina ir pasako. Jeigu tu bent išnaudoji make-up departamentą kaip žinių aruodą, kurie, nu, realiai žino viską. Ne, man nereikia, bet kiti žinau, kad naudojasi, tavo senai, sužinau. Mano kėdėje sėdint, tu neturi laiko tam, tiesiog neturi. Tau nereikia net to žinot. Aš nežinau, ar tu pasijūstum geriau ar smagiau tam, kad tu žinotum viską, kas vyksta ten. Tiesiog tu daugiau koncentruotas į tą savo darbą tiesioginį, kad tu neturi laiko. Tu prisimeni, kiek tu daugiausia dublių esi daręs? Apie 20 esu daręs. Bet tada buvo sustabdyta tiesiog pamaina ir aš atleidau aktorių. Netgi taip. Ir turėjau per naktį daryti castingą, susiradau ir kitą. Jo, turėjau nutraukti pamainį. Geras. O jisai daugiau buvo prifilmavęs? Ne, čia buvo tai visa laimė. Bet aš ir taip būčiau pastebėjęs, bet tiesiog va, tai buvo taip ir. Nepavyko. Nepavyko, žinai. Ir man, greičiausiai man pirmiausia, dėl to, kad aš tai praleidau, prasileidau. O kaip vyksta aktorių atranka? Paprastai, mano vienas maloniausių etapų, žinai. Ja. Aš iškankinu aktorių nuo iki. Dažnai, jeigu aš matau, kad žmogus eina į tai ir jisai nori, aš tikrinu amplitudę jo, mleha, nuo ašarų iki absurdo, iki to. Nes tu nepaisant to, ar neturi. Tau reikės, ar ne? Aš žinau, va, tavo kolega, draugas irgi režisierius Justas, ne? Su kuriuo Krisiūnas, tu... Krisiūnas, jo. Jisai, kadangi jis dirbo pas mane dabar va, prie filmo, aidisto, ne? Tai mes pasikalbėdom, jisai daro repeticijas. Taip. Jo, aš nedarau repeticijų. O tu sako, kaip tu, vat, sakau, man užtenka castingo. Aš per castingą tiek iškankinu aktorių, sakau, man gal net filme nereikės tiek, bet aš matau jo ribas. Nu, tiesiog pasitikrinė amplitudė vis, kiek įmanom. Ir castingė tu tiesiog padirbi su jo ir stipriai. Galėtum šiek tiek išsiplėsti apie amplitudę. Tai yra, kaip, ar moka joti žirgu? Faktuotis, kalbėt vengriškai. Ne. Nu, paprastai, va, tu turigi savo personažą, ne? Nu, vat, tarkim, aha. Ir ta scena, tarkim, jokinga, ne? Taip. Nu, gerai, bet sakau, hebra, vat tavo, Justinai, koks yra mylimiausias aktorius yra? Mano? Nu. Nu, Banionis. Žibėnas, okei. Nu, va, ir sakau, tu padaryk man šitą sceną, kaip padarytų Žibėnas. Ir viskas. Ir nuo to ir prasideda, žinai. Ir tu tą amplitudę ir varai į visas emocinės pusės. Kokias tik tai gali. Taigi vieno žmogaus. Tai... Mano mėgstamiausias aktorius turi vieną. Chodą. Kaniom. Nežinai apie ką aš. Ne. Ryto treneris jo dabar paskutiniai buvo. Jisai tenais jiem trenkė ir jisai labai atvaidino gražiai. Taip, nu,
labai gražia emocija buvo. Okay. Ir suvaidino taip, kad visa Lietuva burzgė tiesiog. Ačiū, aš skaičiau antraštį, kad kažkoks lietkabelis susimušė ten su... Va, čia tas. Okay. Čia tas. Tai lietkabelis yra Utenos, nu vieno iš tų miestų komanda, o tipo Žibėnas yra Vilniaus. Okay. Tai ten kažkai mahankiai vyko. Nu jisai tenais, tipo tas priešininkų treneris buvo nepatenkintas tuo, kad jo komandos narys labai talentingai suvaidino savo barzdos prakirtimą ir teisėjai neužfiksavo to. Mhm. Tai jisai tada ėjo ir tam Žibėnui, taip, pum, ir Žibėnas, o, taip, ir labai... Tai normaliai, jeigu tokia... Čia yra mano istorija ir aš netgi po priesaiką sakysiu, kad tai buvo. Okay. Tai vat panašiai ir castingė, žinau. Vienas prie vieno. Ar tu kalbėjai apie tanką? Žinai, apie ką aš pagalvoju apie tanką? Nes man pasakyk, ar tai yra tiesa ar ne. Nes aš esu girdėjęs pasakymą, jeigu aš dar kada nors sugalvosiu daryti areninį šou, piskit man į snukį. Dar daugiau sudeginkit mane. Sakysiu, sudeginkit mane? Nušaukit mane. Ir aš ne scenos režisierius, tikrai nesi. Jeigu man teks, tai man gal teks, bet aš nežinau. Pasitikrinai savo amplitudę, ne? Jo, aš pasitikrinau savo ir tikrai tai nėra man. Scenos žmonės kitokie, žmonės, muzikantai, visi kiti, jie yra visai ne aktoriai, jie visai gyvena savo gyvenimą, jie yra individualistai, narcizai. Man su jais dirbti yra, prasme, malonu, bet yra žiauriai sudėtinga ir aš ne to profilio žmogus. Aš žinau, kad yra puikių režisierių, kurie ten... Nu, velniškai gerai jaučiasi dirbdami ant scenos. Arba, nu, jaučiasi gerai ten, aš kitai. Mm-hmm. Žinia, mano ir. O kuo skiriasi scena nuo filmavimo aikštelės? Nežinau, man yra visai kas kita. Tai yra, žmonės gyvena pagal savo kažkokį klimatą. Jie kažkas kitaip pas juos viskas vyksta. Negu kai aikštelė. Aikštelė yra tam tikra subordinacija, tu žinai, labai gerai jauti visus. Nežiūrinti tai, kad visi keisti labai skirtingų profesijų, mentalo prasme labai skirtingi žmonės, bet tu jos jauti, blega, jauti, ar tai būtų 20, 40, 100 žmonių, bet tu tiesiog jauti, kaip plantatorius, jauti, blega, kaip dirigentas, na. O aš čia nejaučiu. Ir kai nejauti, atpizdės, tau viskas krenta, na, tu nemoki, tu nežinai, tu tada nervuojasi, tu, na, nu, tau nieks neišeina. O tenais yra toks, aš sakau, labai gerai jaučiuosi aikštelį, kai užeinu, žinai, kaip manjakas užeina, net į vaikų darželį. Yes. Yes, vaikai, o dabar žaisime žaidimą. Yeah. Vienoj ploščiaus kišeniai yra saldainiai, kita keura. Vienu atveju laimite jūs, kitu aš. Nes po ploščiam yra tik tai tos klekšnės, kur su gumom šičia virš kelių užsitemptas. Ne. Beje, yra dabargi, man labai smagu yra kars nuo kartą per žinias išgirsti naujienų, ne kažkokių tai tipo baisybių, o kokių nors linksmų, pavyzdžiui, kad parke prie universiteto siaučia pimpalistas. Dar būna tokių? Puiku. Vat man tikrai? Šičia yra happy stories. Pasirodo, bybininkai. Bybininkai. Taip. Bet aš esu girdėjęs bybininko ir kitokią samprata, savoka, kad bybininkas yra tiesiog žmogus, kuris labai naudojasi bybiu lytinių santykių gausa. Ieškodamas darbą? Lytinių santykių gausa pasižymintis asmuo, bybininkas. O vat šitą mes, pavyzdžiui, Vilniuje, pats, beje, čia netoliese kažką, tai pats... Aš šanhaiskas. Nu, ai, šanhais. Iš tenais. Nu, vis tiek netoli. Tai mes Vilniuje, žinia, vadinam juos tersūnais. Aš tai vadinau ekshibicionistais bybininkai, bet pas mus bybininkai. Akadėjai mesgi matydavom Sereikiškių parke ir tikrai susitikdavom. Pas jis būdavo bybininkų? Nu, Sereikiškių parke tikrai užtikdavo. Aš kelis kartus esu užtikęs autobuse dešimtam, nes dešimtas... Užtikęs skamba kaip ieškojas. Lėkai, ne prieš mane, bet nuo manęs, bet aš mačiau kaip klykia moterį, žinai, nuo mergo, žinai.
Ir klasikinis, taip, klasikinis bybininkas. Jo, jo, jo. Nes, žinai, jų vis yra slaptasis, kur toksai, žinai, tipo, kur ištraukia ir laukia, kol pastebėsi, bet jisai nieko, žinai, tipo, ir pumpt. Po to yra tas, kuris specialiai daro. Bet aš jų neskiriam, lecha, čia tu šito žanro specialistas. Nu taip, taip, taip. Tiesiog pas mus yra, pas juos yra visai, nu, kitos panetkės, žinai. Bet ar dabar pranešinėja? Man atrodo, dabar jau... Mačiau per žinias, broli, mačiau per žinias, kad yra kažkuriam tai parke, dabar bijau sumeluoti, bet kažkuriam tai parke ir pranešinėjo tai kaip didžiulį, tipo, ir netgi, man labai smagu, kad jie netgi užsifilmavo, kaip kažkoksai tai čiuvakas su ploščium, tipo, jie užsifilmavo dengimą netgi. Jie, vadinasi, buvo kažkurioj tai vietoj, kažkuris tai iš jų, ar tai žurnalistas, ar tai garsistas, ar tai operatorius, turėjo vilkti smeliavadimi sezoninį paltą ir eiti filmuoti bybininko dengimu. Taip, jie ant tiek rimtai žiūri į savo darbą. Man tai yra žavinga. Nes galėjo tiesiog nufilmuoti krūmus ir sakyti, čia tariamai, neva, galbūt esą buvo bybininkas, o jie ne. Jie sudarė jo fotorobotą, tada tą fotorobotą perkelė per dailės departamentą ant žmogaus, žmogus padarė šitą, jie turi siužetą. Fantastika. Ir netgi pasiėmė moteriškę, kuri... Tipo atvaidino. Ne atvaidino, o tipo pasakojo, kaip jinai matė. Jie rado liudininkę. Bet čia vat yra tikrasis reporterio darbas. Aš manau, kad jie dabargi gali visiškai saugiai tai daryti nustebindami internete, taip ir būdavo, kad jeigu tu ten turi aklą pasimatymą internete, ne? Chat roulette yra. Nu vat, kažkas dalykas. Panašaus tokio, taigi jie gali piest viskas. Bet matai, chat roulette, man atrodo, yra tas pats, kas tipo masturbuotis porno žiūrint. Žinai, not the same. Tipo, nu, bet jiegi vis tik neagresyvus, jiegi nepuola. Nu, juos, aš kaip suprantu, juos užveda tai, kad išsigąsta žmogus jo lyties. Nu, tai vat būtent, tai išsigąsti, tai galima ir stebinti ekrane, nebūtinai gyvai. Bet ekrane, nu, ne tas, ne vis tas? Tiek yra, žinai, čia kvapai, nėra, čia laukimas, medžioklės, adrenalinas. Aš kalbu per daug niuansų, aš kalbu per daug kompetentingai, kad aš dabar save pagavau, kad aš per daug pragalvojęs su šitų dalykų. Beje, aš tau kaip tik norėjau papičinti scenarijų. Į tą temą. Yra bybininkas, žiauriai talentingas smuikininkas, bet kartu dar ir bybininkas. Vienas kitam nemaišo. Čia. Vienas kitam nemaišo. Ja. Ir jisai, žinai, bybininkas by day, smuikininkas by night. No. Ir mokesčių inspekcija. Pariša ir pradeda tenais kažką tai ir per kratą išsiaiškina, randa ploščių ir tas klekšnės, žinai. Ir? Galvoja, gal, žinai, gal žmogus mėsininkas ar ką, žinai, galvoja, gal ant rankų tas dedasi. No. Nu ir... Ir tipo jau nurašo ant mėsininko. Ir šita, ir dviesiai tenais atina tie mokesčių inspektoriai, kur kratą daro. Ir ta moteris sako, kažkas čia ne taip. Kažkas čia ne taip, žinok. Vladai, to antro Vladas vardu, žinai, sako, kažkas čia ne taip. Sako, atik tai nebus bybininkas. Sako, prašyčiau, čia smuikininkas, čia mūsų premijos laureatas, valstybinės, viską. Kažkas čia ne taip. Ir prasėda. Aš tau nenoriu spoilinti pabaigos, bet jie po to apsiženė. Tai finalas. Vienas kitą ieškoja, reiškia. Ten ir jinai iš pradžių kaip ir aš, atstumė kažką tai, o po to... Tai jie bendas, matai. Taip. O po to, o baigėsi viskas, kad tipo jau kažką tai ir kur jie žiūri vienas į kitą ir sako, aš žinau, kas tu. Jis sako, tai jisai atpažino. Aš irgi žinau, kas tu. Ir baigėsi, paskutinis kadras yra, stovi bybininkas tipo ir bendrekas, tipo akis, žinai, šitas stambekas, akis, žinai, tik tai jo, bendrėja, ir bybininkas, pasirodo, kad bybininkas su ploščiam jau, žinai, tipo parke.
Ir kažką ten vaikai, krikštavimas girdisi, žinai. Ir tai bendrėja. Ir žiūri, kad tas plošis taip biški platėja. Ten smuikai. Ir žiūri, na. Kad tipo ne dvi, o keturios kojos. Ir tipo jos bateliai tarp jo. Ir tipo, kur jisai atsidengs. Ir bus jinai tipo klinė tupės su Romos šalmu. Nu kekia ant kaktos, tipo. Ar šiuo ar škiečiu kažką? Blet, jums vakar buvo geras vakarėlis. Va, tai vat aš tokį galvoju, labai gerai. Aš papičiant, jeigu, ne, aš kodėl klausiu, ar tu tą turi telefoną, tas Netflix'o. Bet gal reikėtų per tą, žinai, iš karto jai kaip pičinti, iš karto gal reikėtų ir parodyti. Va, matai? Matai iš karto mintis, idėjos. Jo. A? Ponas Emilija, jeigu kažkada tai sugalvosite statyti filmą, dar vieną, jeigu dar vieną gausis pastatyti, pavadinimas Bybio mokestis. Bybio mokestis? Okei. Okay. Nesupranti, jisai už tai, kad yra bybininkas, dar turi ir susimokėti, tačiau gauna už tai meilę. Ir visi laimingi, ir mokesčių inspekcija. Mokesčių inspekcija labai laiminga. Good. Good. Tai aš žinok, tik tai, aš prie to ir vedžiau, žinok, aš daugiau nieko neturiu, ką klausimą aš daugiau neturiu. Aš supratau tavo motyvą. Labai tau ačiū, kad atėjai pas mus į laidą. Ačiū tau, Justina, kad tu esi toks pas mus. Kai aš statysiu dar sekantį filmą apie maniakus, aš tikrai pasiūlysiu, žinosiu, kam pasiūlyti vaidmenį. Mm. Mm. Tugi nenuspėjamas, kitaip tariant, tavo apgaulingas tipažas. Aš tau kad nors parodysiu savo rūsį. Top sport lažybos, top sport. Top sport kazino, lošimo automatai, top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus.